pasveikinti šį šeštadienio vakarą prisijungę prie BetSafe Lietuvos krepšinio lygos. Rungtynių tiesioginės transliacijos su jumis sveikinasi komentatorius Rokas Grajauskas ir mes su jumis sveikinamės iš... Tavo pastebėjimas net 69%. Kaip tik čia Radzevičius iš toli pataiko ir pirmą kartą iš... Kolbės yra sugrapštęs tik porą taškų, čia labai geras krūzo perdavimas Butkevičiui ir pataiko iš toli. Arnas Butkevičius tritaškus. Tikro lyderio nėra sezone, kol kas lyderio nėra mačia ir Vaitkus dabar dar pelno savo. Tai žaidėjas, Girdžiūnas arčiau krepšio, iš vidaus į lauką ir Pako Krūzas. Dar vienas taip minėtas Šenonas Kodas, bet sutrumpėjusi rotacija ir tenka iš dalies ir priversinai slinktis į žaidėjo poziciją. Vaitkus ir vėl susikūrė savo galimybę ir Ignas Vaitkus. Puikus. Sirvydis iš toli. Ir pataiko Deividas Sirvydis. Gintis Radzevičius suteikė antrąjį šansą. Dabar paties Radzevičiaus metimas iš toli ir Gintis Radzevičius. Čia kiek sutrukdyta ataka, vos 5 sekundės atakai. Tarvydas iš labai toli. Ką nori, tą pataiko. Anos Juventusas. Vieną sekundę atakai. Skaniai. O va čia jau pavojinga gali būti situacija. 22 numeriai ateina į pagalbą Jucikas, bet ir ta pagalba... Priekį net nereikia išeiti, jis nėra žemesnis už varžovą. Tarvydas, tu turbūt juokauji. O tuo tarpu iš toli atako iš ties stulbino. Čičia, nuostabus perdavimas ir tarpus. Atlieka mažiau metimų iš žaidimo. Čia atsakymas atrodo paprastas. Du prieš du, Krūzas ir Martynas Echodas. Visiškai. Vaitkus. Puikiai, matėme prieš tai tokį derinuką, kada bandė Skučias pasimt kamulį tokį jį. Prametė abu du mesnus tritaškius ir rungtynių pusė. Martynas Echodas, koks skrydis ir kaip trebino varžovą. Turi būti vilniečiai baudos aikštelėje, viską keisis, kiek yra įmanoma. Skučias laužė ir dar kartą pataiko. Pasodintas Jucikas ratės, Dainius Adomaitis nekelia nuo solo nieko. Pažeidė taisyklės antrą kartą. Čia 22 numeriai klumpa vienas po kito, o plus 3 įves naudai. Dar vienas! Tu turbūt juokauji. Juda metas į greitą polimą, geras Šulskio perdavimas. Kaip gražiai sujuda visi. Krepšininkai tarsi šachmatų figūros. Kaip jau minėjau, pirmoje rungtynių pusėje labai prastai meta dvitaškį šiame sezone. Girdžiūnas, Julius Jucikas mažina skirtumą iki 3 ir dar į antroje rungtynių pusėje Juventusas. Pako, vienas iki galo. Iki galo lengvi meksikiečio taškai. Gudaitis, tad daugiau negu 3 metus Juve. Būtent reguliariajame sezone čia neįveikia. Vilniaus ryto čia taip pat. Šansas vilniečiams ir tuo šansu naudojasi Arnas Butkevičius. Sekundžių. Bryantas Crawfordas. 5 sekundės. Crawfordas žingsnelis atgal iš toli. Pataiko Bryantas Crawfordas. Kokį metimą. Mindamas tritaškių lėčiai. Krūzas per pusę aikštės. Netaiklus Pako Krūzo metimas. Ir Utena triumfuoja. Kokios džiaugsmo bangos.